Olimpinio kaimelio viduryje sutikome gražų būrį jaunimo, tai yra savanoriai, lietuviai ir vienas italas, kurie rūpinasi Lietuvos olimpinę komandą. Tai aš dabar noriu ir su jais pasikalbėti trumpai. Koks yra jūsų darbas, kokia yra jūsų kasdieninė diena, ką jūs darote, kaip prasideda jūsų diena? Mes realiai darome viską. Sinkame, visi organizuoti kooperatyviai, pašnekame su misijos vadu ir jis jums paskiria darbus. Ką reikia kokiu metu atlikti, kaip tai atlikti ir kas tai atlieka, kaip mes tai padarome, nusprendžiame patys. Žodžiu, jūs esate tiesiog... Ką jums reikia padėti? Ir jie, pavyzdžiui... Čia jums, kad būtų kuo viskas paprasčiau, greičiau, įdomiau, fainiau ir... Žodžiu, jais pasirūpinate nuo A iki Z. Aha. Ir jeigu kas nors paprašytų, aš labai noriu šokoladinių ledų. Aš nupirkčiau, mes nupirkime. Gerai, o sakykit, jūs visi gyvenate Londone, ar jūs esate iš Londono, iš Anglijos? Taip, iš Londone gyvenate. Londone gyvenate. Ir prieš kiek metų reikėjo jums užpildyti tą savanorystės anketą, ar atsimenate? Prieš... 2010. Jau, beveik 2 metai. O kai pildėte anketas, ar pageidavote, kad jūs paskirtų dirbti būtent su Lietuvos olimpiečiais? Ar buvo toksai jūsų pageidavimas? Kai pildėm anketos, ne, bet paskui buvo pageidavimų anketa po to jau kaip priėmė ir aš asmeniškai parašiau Lietuvą. Tik Lietuvą. Tai. Ir kokie yra jūsų tie pirmieji įspūdžiai šito darbo, nes iš tiesų esate su sportininkais, su žmonėmis, kurie, su kuriais daugelis nori susipažinti, prieiti arčiau. Ir kokie yra įspūdžiai pirmo darbo? Labai šaunu, bet gaila, kad tik 4 savaitės. Norėtumėt, kad olimpiada būtų kokius 3 mėnesius. Taip, šaunu, kai toks oras. Taip, aš suprantu. O dabar sakykite, kiek metų gyvenate Jungtinėje karalystėje? Ar galiu pradėti? 12 metų būsiu čia. Jūs 7. 12 metų. 3 metus. Aš pati negyvenu, bet mokiausi Škotijoje 4 metus, dabar baigiau ir iš Lietuvos atskridau būtent į olimpiadą. Bet 4 metus buvau čia, Jungtinėje karalystėje.